Futbolo lažybos. Olimbet. Sveiki futbolo gerbėjai, su jumis laida Vieni vartai ir šį kartą mūsų pavadinimas labai tinka, ypač kalbant apie Lietuvos rinktinę. Na, tikrai Portugalijoje žaidėme į vienus vartus, tiksliau Portugalai žaidė į mūsų vartus ir na, sunku kalbėti apie tas rinktinės. Didžiąją dalį šios laidos paskirsime visgi Lietuvos rinktinį, tam visam ciklui, apžvelgsime kaip kas buvo, bet pradėkime turbūt visgi nuo tų rungtynių. Na, visų pirma, aišku, istorinis kontekstas, prasčiausias rungtynės nepriklausomybės istorija, kalbant apie patį rezultatą, bet ir pačios rungtynės. Na, sunku kažką pasakyti, nes tikrai, na taip, žiūrint tas rungtynės ir liūdna, ir nesmagu, ir vert norisi, ir net nežinau, kokios mintys apie mane iš tikrųjų. Na, pirmiausia, tai sveiki futbolo gerbėjai, jeigu tokių dar Lietuvoje yra, iš tikrųjų antra diena, bet na, sunku su tuo susitaikyti, ir ketvirtadienis buvo toks, kad teko stebėti ir Lietuvos jaunimo rinktinę, kuri daug geriau kovojo negu nacionalinė rinktinė, buvo ir lygiosios su kuratais, kurie vieni iš favoritų tos grupės, ir po to 0-6, ir taip minėjo Ervinai, kad prisimenu tas rungtynės puikiai, kai pralaimėjome 1-6 prieš Vengriją, Kauno Darius ir Girėno stadione, ir tada krito galvos viena po kitos, tiek Stasio Stankaus, tiek Juliaus Kvedro, kurie matyti ir neveltui vadinami vienais didžiausių duobkasių Lietuvos futbole. Ir atrodė, kad jau po to 1-6 prieš Vengrus, na, baisiau jų nieko negali būti, ypač kai ten buvo vienos ir kitos rungtynės prieš Gruziją 0-4, prieš Vengriją 1-6. Na, bet ką pamačiau ketvirtadienį, tai buvo iš tikrųjų graudu ir, na, stebėjom rungtynės kartu su jaunimo rinktinės treneriu, su buvusiu rinktinės futbolininku, na, ir visą laiką vyksta diskusijos, kalbėsi, kaip čia buvo galima sužaisti, kaip geriau sužaisti, kas gerai, kas blogai, na, iš tikrųjų, žiūrėjom akmeniniais veidais, ir, na, iš tikrųjų, graudu, kad tai, ką pamatėm, tai manau, kad visiems yra graudu, ir visą laiką kalbam apie tai, kad, na, galbūt čia jau dugnas, bet čia manau, kad tikrai didžiulis dugnas, bet baisu tas, kad gali būti po to dugnu dar vienas dugnas, nes kasamės kuo giliau. Na, pačios rungtynės, tai iš tikrųjų sunku ką ir komentuoti, į atakas išeit visiškai nepavyko, apie progas net nėra kalbos, gynyba byrėjo nuo pat pirmų minučių, na ir taip, žaidžiam su Portugalais, Europos čempionais, na bet truko šį kartą ir kovos, nes kartais na, tas nesusipratimas tarp futbolininkų, kartais ir nepribėgimas, nepastumimas, na reikia parodyti, jeigu tau nesigauna žaist, na įkris, pulk, tikrai futbolininkų čia nesinori kaltinti, jie atidavė visas jėgas ir matėm, kad kai kurie gynėjai, na ir sunkiai be pavilko kojas rungtynių pabaigoje, žaidžiant prieš tokią komandą, kai nuolat reikia gintis ir laiko 70% kaulį, tai labai blogai yra situacija, na ir nežinau, bet nuvylė taip, žiauriai nuvylė. Daug dovanų visų pirma pridovanojom, tikrai tie įvarčiai, na buvo aišku ir daug kreatyvo Portugalijos rinktinės žaidime, akivaizdu, kad ten yra daug futbolininkų aukščiausios kategorijos žaidžiančių geriausiose klubas ir taip toliau ir jie gali kurti, bet na daug buvo ir tokių dovanėlių, kur net ir silpnesnėm rinktinėm, jeigu tu atiduosi tokias dovanas prie savo vartų, tai ir jos tave gali drąsiai nubausti, tai vat tas galbūt. Na net ir klydo Arvydas Novikos geriausias metų futbolininkas, na visiškai per 3 metrus neatiduoti savam perdavimo, na, o jie tik ir naudojasi, to tik ir laukia. Iš tikrųjų, Ernestas Šetkus praleidęs 6 įvarčius, galim sakyti, kad vis tiek sužaidė geras rungtynės, galbūt ketvirtas įvartis ten toks, pusė velnio, sakykim, dar kur galbūt galėjo padėti daugiau vartininkas, bet šiaip vartininkas žaidė puikiai, dar keletą labai puikių smūgių atremė ir tikrai gerai bandė vadovauti, kiek išėjo tai gynyba ir jo na, geri žodžiai buvo, kad tos rungtynės parodė iš tikro, kur dabar yra Portugalija, kur yra Lietuva. Kaip ir minėjai, futbolininkų tikrai, man apskritai paskaičius komentarus kartais pikta darosi, tikrai futbolininkai visų pirma reikia suprasti Lietuvai ir Lietuvos futbolo sirgaliams, kad tai yra geriausi Lietuvos futbolininkai. Kad ir kaip mes ten kažką norėtumėm pasakyti, nieko mes geriau neturim. Tai turim geriausius futbolininkus, kuriuos surinka ir kaip ir mes daug kartų esam kalbėję, kad pastatyktų ten trenerį vieną, antrą ar trečią, vis tiek žaidimas galbūt keisis, galbūt žaidimo turinys, galbūt taktika, dar kažkas, bet kas atvažiuos į tą rinktinę, iš esmės labai nesikeis. Aš galbūt turiu tokią pastabą dėl Markuso Palionio, nežinau, ar tai yra geriausia, kai tu leidi žaidėją, kuris savo klube pastarojame tu apskritai nežaidžia, paskutinį kartą žaidė tik rugsėjį, atsiprašau, ir ten vos 20 minučių, ir jeigu paskaičiuotumėm per
paskutinius metus. Na, pastaruosius tarkim, tai... du sezonus jis praktiškai Taip, tai per metus pastaruosius sužaidė daugiau rinktinėje, negu sužaidė klube. Na, tai tikrai, sakykime, tas dalykas man irgi kliūna. Čia galbūt vienas iš tokių niuansų, kur galima kažkaip tai kitaip daryti, bet vėl aš sakyčiau, kad na, futbolininkai atvažiuoja, aukoja savo laiką, nepabūna su šeimomis. Yra futbolininkų, kurie žaidžia kitose valstybėse, jų šeimos gyvena Lietuvoje, nes vaikai eina į mokyklas, darželius, žmonos dirba ir taip toliau. Ir tikrai tą laiką galėtų drąsiai paskirti geriau savo šeimoms, negu važiuoti žaisti su rinktinė ir tikrai jiems irgi nėra malonu pralaimėti. Čia tai tiksliau turėtumėm labiau durti pirštu į tai, kokioje aplinkoje tie futbolininkai užaugo ir kas ir iš kur jie atsinešė tą savo futbolą, bet čia galbūt jau šiek tiek vėlesnėje savo temoje aptarsime. Taip, pakalbėsim apie tai, dėl ko Lietuvos futbolas nusirito iki tokio lygio ir ar dar gali toliau kažkuristis, ar ir kada gali būti prasidėtas kelimas, o iš tikrųjų futbolininkai tikrai daug aukojo ir kai tu matai kiekvieną treniruotę ir tas pas Ernestas Šetkus, aš nenustepčiau, jeigu jis neatvažiuotų daugiau į rinktinę, nes treniruotis ant dirbtinės dangos LFF stadione vartininkui, tai čia yra, jeigu ne pragaras, tai skaistikla tikrai. Ir aukotis ir simt šešis kamulius iš savo tinklo, na, nepalinkėčiau nei vienam ir iš tikrųjų tie komentarai, tai manau, kad tikrai futbolininkų žaidžia, kad vadinami visokiais epitetais ir pasakymai, kad SFL komanda geriau sužaistų, tai išeikite tam SFL ir pažaiskite. Na, tai čia faktas, čia visiškai nesusiję su futbolu tie komentarai, aišku, tikrai, aš tarkim irgi, na, žiūrint į tas rungtynes, galbūt iš trenerio perspektyvos galvoju, jeigu tu žinai, kad tu žaidi su Portugalija, kuri tikrai labai agresyviai, aišku, pradės nuo pat pirmųjų minučių, nes jiems tie trys taškai yra, na, tiesiog gyvybiškai svarbus. Tai galbūt sužaiskim penkių gynėjų liniją, galbūt sutankinkim dar labiau vidurį, galbūt pradžioje rungtynių, ten kur antrasis įvartis, tas pats atsikirtimas, matom, kad vyksta gan aukštas presingas, 7 ar 8 Portugalijos žaidėjai yra tavo aikštės pusėje. Galbūt nereikia kišti perdavimo į vidurį, o galbūt sužaisti geriau pradžioje rungtynių tais ilgais kamuoliais, palaikyti 15 minučių, pabandyti išlaikyti tą rezultatą apylygį, mes žinom, na, ta futbolas atrodo išeina visi dažniausiai pradžioje kaip sužvėrėja, keletas minučių, keletas prastesnių minučių varžovams ir viskas ta dinamika keičiasi. Kodėl ten Crystal Palace ar Burnley prieš Manchester City žaisdami Anglijoje gali mušti kamuolį į priekį, mes žaisdami prieš Portugalus negalim mušti Todėl, priekį. Kad 10 tai... metų buvom pastojo kritikuojami, kad nieko nemokam, tik mušti į priekį. Na, tai dabar stengiamės žaist, bet tas žaisdami taip gaunam šešis. Bet čia reikia suprast prieš ką tu žaidė. Aš sutikčiau su tavo nuomonę, kad rungtynėse su Portugalais truko tokio vidurio stankinto ir matom, iš tokių tikrų atraminių buvo tik tai Šimkus, kuris moka atimt, moka agresyviai žaist, truko to pačio Vorobjovo traumuoto Vidijaus Virbisko, kuris gydosi irgi traumą. Tai na, du tokius įleidus jau geresnis taip. Vaizdas būtų, nes na, sutikim su tuo, Kuklys ir Slivka, na, su gynyba labai sunku jį. Taip, na, turbūt belieka, kalbant apie šias rungtynes, labai jau daug kažko ten nepreanalizuosime, patys viską puikiai matėte, belieka turbūt pasakyti tik tai dar skaičius, Cristiano Ronaldo, dar vienas hat-trikas, 9-asis, kalbant apie atstovavimą už valstybės, už rinktinės, rekordinis hat-trikas, apskritai 98-asis įvartis jo atstovaujant rinktinį, dabar jau tik 11 įvarčių skiria jį nuo Alidėjį, nuo Irano legendos ir 163-osios rungtynės už Portugalijos rinktinę, tai čia irgi dar gali pasiekti rekordų Cristiano Ronaldo, ne taip ir daug ir iš veikiančių futbolininkų tik tai Sergio Ramosas daugiau sužaidęs ir ten dar Kuveito ir Romano rinktinių futbolininkai. Apibendrinant visą statistiką, Lietuvos futbolo federacija dar reakcija. Užauginkim Ronaldo Lietuvai. Taip. Užauginom. Ronaldo Lietuva 7-0. Turim, ką turim. Futbolo lažybos. Olibet. Na, dabar studija pas mus lankosi futbolo analitikas Marius Babravičius. Su juo kiek konkrečiau aptarsime na, kelias situacijas, kasgi buvo labiausiai tokie disningumai, kas labiausiai nesisekė Lietuvos rungtynėse su Portugalija, Mariu. Mes galime išskirti vieną ir čia viskas nesisekė. Na, dėl nesėkmių tai dviprasmiškai iš tikrųjų. Rungtynės tikrai buvo labai labai prastos ir visom prastos visom prasmėm. Ilgai galvojau, kokią čia momentą tendenciją parinkti, nes tendencijų labai daug ir labai prastų. Ir daugiausiai blogų, ar ne? Jo, dėja, tenka konstatuoti, yra kaip yra, tai tiesiog norisi paimti kažkokius tai adekvačius momentus, kurie galbūt ir parodytų tą visą veidą rungtynių.
Jeigu konkrečiai, tai praktiškai pirmos 5 minutės, kaip klostėsi pirmos 5 minutės, taip ir vyko visas žaidimas, visas likusias rungtynės. Turint omeny, kad vėlgi keitėsi taktinė schema ir žaidėjams tenka prie to priprasti, tikrai nėra lengva taip nuolat adaptuotis prie įvairių kitų taktinių schemų, kai jos nėra išdirbtos. Ir mano galva, tai buvo viena iš esminių dalių, nes matėsi, kad žaidėjai, sakykim, taip sunkiai suvokia, kurgi jie turėtų atsidurti prie tam tikrų situacijų, kas ką pasitikti, kas ką pasaugoti ir galų gale kaip išeiti į ataką, kaip norim atimti kamuolį, jeigu ginamės nuo vidurio. Ir tą portugalai išnaudojo puikiai, nes erdvės buvo labai didelės. Ypatingai tarp praktiškai visur, ir tarp grandžių, ir tarp žaidėjų, ir tokie žaidėjai kaip Cristiano Ronaldo, kaip Bernardo Silva, tas erdvės išnaudojo. Ir čia mano viename iš pavyzdžių, aiškiai matyti, kaip tas pats Cristiano Ronaldo visą laiką yra tarpė tarp žaidėjų, kaip jisai stengiasi nuolat gyventi tose būsenose, kai, kur yra erdvė. O top tarp mūsų komandos gynyba, jeigu šiuo momentu ir atrodytų pakankamai kompaktiška, tai jinai yra iš tos pusės tik tai, kad išsidėstimas toksai. Mums trūko to proaktyvumo, agresyvumo, prieiti prie žmogaus ir tomis erdvėmis puikiai naudojasi, kaip jau minėjau, tiek Cristiano Ronaldo, tiek Bernardo Silva ir kiti. Kai vėluodavom uždengti savo dengiamąjį arba tiesiog būti arčiau, atsiverdavo ypatingai didelės erdvės tarp vidurio gynėjų. Buvo prastas reikėjimasis, beje, tarp trijų vidurio mūsų saugų lygiai taip pat buvo ta pati bėda. Ir atsiverdavo didelės erdvės, kurias portugalai išnaudojo nuolat įbėgdami per palaikymą, per tą vadinamą, per trečią žaidėją žaisdami. Ir tas erdvės virto momentais įvarčiais. Viena iš šių, iš mano pavyzdžių, tai puikiai matom, kokia buvo erdvė šiuo atveju ir galbūt aš visą laiką mėgstu pamodeliuoti, kaip turėtų iš tikrųjų atrodyti ideali situacija ir ko reikėtų siekti. Tai jeigu mes matytume maždaug tokį vaizdą, tai jau automatiškai nebelieka kur prasivežti. Perdavimus galima perimti, tada lengviau skaityti žaidimą ir numatyti veiksmus. Tokiu atveju, aišku, visą laiką yra pavojus, kad priešinga pusė yra didelė erdvė. Bet aš mėgstu visą laiką sakyti, kad pati komanda, kuri ginasi, sprendžia, kur turėtų nukreipti savo varžovą. Arba tu uždarai vidurį ir kreipi į kraštus, arba tu uždarai kraštus, leidi tam tikru atveju eiti į vidurį, ten tam tikra riba ir taip toliau ir taip toliau. Tai šiuo atveju lyg ir buvo planas, mano manimu, parinktas, kad kuo mažiau būtų ėjimų per vidurį, tačiau erdvės buvo ant tiek didelės, kad vis tiek buvo begalė daug tų atkertančių perdavimų ir matome, kuo baigėsi tas pats momentas, kuriame buvo didelis tarpas tarp gynėjų, jie nespėjo susispausti, o vėliau, aišku, jau kai nespėji, bandai gelbėti situacijas ir tie momentai virsta į tokius nemalonius dalykus kaip 11 metrų baudiniai ir panašiai, tai labiau pirmosiomis minutėmis, kas, aišku, kerta per psichologiją ir žinant, prieš kokią komandą žaidė, yra jau sunku ir toliau tęsti ir žaidimą. Kalbant tave apskritai apie visą ciklą, ar tu pamatei kažkokių tai, na, tendencijų, galbūt, kurias Valdas Urbanas bandė atlikti šiame cikle su komanda, galbūt gerų, galbūt ir nelabai gerų minėjai tas, sakykime, komandos rokiruotės, jos turbūt irgi nėra labai sveikintinas dalykas, kai žaidžiama, na, rinktinė vis tiek neturi daug laiko treniruotis, neturi daug laiko išsibandyti tas rokiruotės pas tavęs. Tendencija viena tikrai aiškiai, mes kaip komanda išbandėm daug labai formacijų, tu vadinamo, ne, taktinių išsidėstymų. Mano galva, čia aišku buvo trenerio sprendimai, bet mano galva tai yra rinktinės koncepcija, tai yra ne tai, kad neįmanoma, bet tai galima padaryti tik su labai aukštos inteligencijos ir aukšto meistriškumo žaidėjais. Ir tai nesigaus taip, kaip tu įsivaizduoji treneris, kaip tu nori, o tas nuolatinis pasikeitimas, jisai lėmė tai, kad žaidėjai kiekvieną kartą atvykdami gauna naują užduotį, su kuria praktiškai nebuvo susidūrę ir nebent vienas kitas klube žaidžia tokią firmą sudėstymą. Ir tai yra visiškai nauja, aš kaip minėjau, kas kurį turi pasitikti poziciją, kada ant ko turim išeiti, kaip turi rikiuotis, kas turi ką pasaugoti, tai yra labai didelė 11 žmonių sinchroninio darbo pasekmė.
O mes laiko rinktinių koncepcijai to neturim. Ir aš labiau galbūt kreipčiau dėmesį į pačią sistemą. Mes dar kartą ir dar kartą grįžtam prie to, kad ar šiandien dienai jau jaunimo rinktinės taiko vienodą sistemą. Ir aš tikiuosi, kad naujas techninis direktorius galbūt kažkokiu būdu privers tą sistemą atsirasti ir po to ją veikti. Kadangi atkeliavę iki rinktinių mūsų žaidėjai ir toliau matom, kad jiems yra visą laiką viskas nauja, o praėję tą visą koncepciją vadinamą, jie bent jau žinotų, kad yra 4-3-3 arba 3-5-2 arba 4-2-3-1 ir dar bet kokia kita taktika, bet ją mes šlifavom nuo 15 metų ir patekė nacionalinę komandą. Mes žinom, kas bus, ką darysim, kaip turim gintis, kaip turim atakuoti, tik tai galima parinkti kažkokius tai mini niuansus, kurie būtų jau trenerio taktiniai įėjimai prieš kiekvieną varžovą individualiai. Ačiū to, Mariau, na, turbūt reikia palinkėti ištvermės Lietuvos rinktinės treneriams, o kitus bendruomenės narius futbolo turbūt reikėtų pakviesti į pirmąją futbolo konferenciją, kuri jau neužilgo. Na, iš tikrųjų, čia pasinaudosiu progą ir tikrai visus kviečiu, kas dar neįsigijo bileto į pirmąją futbolo konferenciją. Galbūt tai bus naujas lapas po šio rinktinės tarpo, po mūsų čempionato pabaigos Lietuvos čempionato, bus naujas lapas versti kažkokius daryti pokyčius ir galų gale gauti inspiracijos. Ačiū, Mariau. Ačiū. Futbolo lažybos. Olibet. Dėkojame dar kartą Marijui Babravičiui, iš tikrai, na, galbūt šį kartą nebuvo jin labai išsami, bet tikrai geros įžvalgos, labai daug kažko prišnikėti apie tas rungtynes ir galbūt net ir nesinori jau prisiminti, bet apie visą ciklą turbūt irgi reikėtų pakalbėti, apibendrinti jį, na, pasakyti, kad tai blogiausias ciklas. Nieko naujo tada nepasakysi. Nieko naujo nepasakysi, bet, na, taip ir yra. Ir jeigu žiūrėtumėm paskutinius porą ciklų, paimtumėm dar tą tautų lygos, kuri apskritai taškų neiškovojame, dabar vos vienas taškas, na tai pastaruoju metu tikrai pergalėmis nelyja paskutinė pergalė prieš Maltos rinktinį iškovota dar prieš 3 metus. Taip, oficialiuose, na ir galbūt žvelgim tą didžiulę duobę, kažkurios niekaip neįsikapsom, tai aš pažiūrėjau nuo 2016 metų lapkričio, kai svečiuose pralaimėjome Trnavoje Slovakams 0-4, taip ir 29 rungtynės patirti 24 pralaimėjimai, 4 lygiosios su Malto oficialiose rungtynėse, su Latvijo Baltijos taurėjai, su Azerbaidžanu draugiškose ir su Luksemburgu dabar šitame atrankos cikle ir vienintelė pergalė draugiškose rungtynėse prieš Armėniją. Tai 29 rungtynės, na, iš tikrųjų. Ir čia viskas nuo to tokio gan šviesaus laikotarpio, kai atsimeni. Prieš rungtynės su Slovakija, mes namuose sužaidėm su Slovenija 2-2. Prieš tai dar su Lenkais draugiškose. Su Lenkais draugiškose 0-0, kai Lenkai pasikvietė Lietuvą sužaisti net tokį kontrolinį mašą, kad daug primušti ir pasikelti nuotaiką prieš čempionatą. Tada su škotais išvyko 1-1 ir prisiminkim, kad abi rungtynės tiek su slovėnais, tiek su škotais ten išlygino tik pačioje rungtynių pabaigoje. Tada pergalėje prieš Maltą buvome tarp grupės lyderių. Taip. Na ir tada kas atsitiko, pradėjo varžovai analizuoti, prie Černycho stovėdavo 2 varžovai su tais pačiais slovakais, prie Novikovo visą laik 2 ir dar 3 pasaugodavo. Na ir pradėjo mūsų išgliaudė kaip priešutus ir prasidėjo ta tragiška serija ir nuo 2016 lapkričio įvarčių santykis kalba pas už save 12-73. Tai reiškia, kad per vienerias rungtynes praleidžiam po 2,5 įvarčio, o įmušam tik tai po 0,4. Statistika yra tokia. Taip, ir kalbant apie apskritai, jeigu dar kalbėtumėme tas pergalės, tai pastaruoju metu ir buvo jos, na, prieš Maltą, prieš San Mariną, ten Estai buvo, sakyčiau, tokia rimtesnė komanda. Tai ką dabar teko man taip pasižiūrinėti ir atsiminti, tai buvo galbūt Baltijos tauriai Suomijos rinktinė įveikėm prieš 5 metus, 1-0, tai vat tokia rimtesnė dar komanda, nes Suomijai dabar yra labai realūs pretendentai ir greičiausiai pateks į čempionatą Europos, bet na vis tiek tai nėra tarp. Jie mokėsi iš klaidų, taip, mes nėra, aš prisiminkim, kad na, trenerius atsimenom Igorį Pankratyvą, kiek jisai sulaukdavo kritikos. Tai prie Pankratyvą ir buvo. Vien dėl treningų, su kuriais jisai vadovaudavo komandai, tai iš tikrųjų jisai surinko, jo vadovavimo rinktinės surinko 10 taškų. Aišku, tada turėjo silpnesnės rinktinės ir su Estais. Su Estais pasidalijo po pergalę, prie Jankausko 6 taškai, irgi kritikos daug sulaukė, kad žaidimas visiškai prastas, blogas. Na, o dabar vienas taškas. Bet vėl dabar žiūrint į tą laiką, ar ne, Jankauskas daug buvo kritikos.
Dabar kažkaip tos kritikos mažiau, bet žaidimas, tai na, prie Jankausko, mano akimis, aišku, dar galbūt reikia duoti laiko Valdui Urbonui, bet mano akimis prie Jankausko buvo žaidimas geresnis rinktinės. Galbūt rezultatai, irgi minėjom, buvo ir gerų, ir blogesnių po to tie nuopoliai. Vėl varžovai, jeigu žiūrėtumėm į tą pačią tautų lygą, mes jau daug kartų kalbėjom, kad ten tikrai varžovai buvo tokie, kurie mums na, tikrai... Ne mūsų nosiai, tikrai. Ne mūsų nosiai, ne mums neįkandami. Bet, na, vėl, aš galbūt žiūrėčiau į viską dar nusikėlus kažkiek tai metų atgal. Ir bet pagalvotum... ir šitoje vietoje pertrauksiu, atsiprašau, ir kodėl? Kodėl dabar, sakai, Urbonas nesulaukė kritikos? Nes turbūt visi nes jau man atrodo, kad atėjo toks nusivylimas. Taip, jau prarado tikėjimą, kad apskritai kažkas tai gali būti, turbūt. Aš manau dėl to, nes, na, kažkaip dabar jau pasigirsta pastaruoju metu tiesiog, kad jau visi taip priima tas pergalės kaip na, duotybė tokia, lyg jau mes turim ir vargti su jomis. Nežinau, ar čia net nuotaikos nelabai yra, bet na, reikia kažkaip tai bandyti lipti, bet reikia žiūrėti, kaip įlipom į tą duobę. Aš jau tik tai, na, ironiškai nuskambės, bet guodiesi tik tuo, kad latviams dar blogiau. Nulis taškų, bet na, čia tikrai menka paguoda visą laiką žiūrėdom ir įvarčių santykis 5-25. Atrankos turnyre, na ir aš vat, atsiverčiau, pažiūrėjau specialiai statistiką 2002 metų Europos čempionato, kur jau pats prasčiausias pasirodymas, kaip jau kalbėjome, Gruzija 0-4, su Vengrija 1-6, tai 2 taškai ir 3 įmušti įvarčiai, 20 praleistų. Ir... Na tai kažkas panašaus. Tai, į tą pusę. Na bet, dabar dar Liuksemburgas buvo, prieš tai ten buvo Gruzija, Vengrija, Rumunija, Italija, o dabar Liuksemburgas nuėjo į priekį, o mes... Aš sakau, atsigrėžčiau atgal ir pagalvotumėm dabar, jeigu mes pagalvokim, kad mūsų rinktinė ar ne ten pagrindė sudaro, na ten žaidėjai yra jaunesnių, vyresnių, bet toks pagrindas ten tarp 28, 32, ten 33... Rungtynėse su Portugalija amžiaus vidurkis startinės sudėties buvo 28. Na tai va, kažkas tai tokio, ar ne? Tai tie žaidėjai, reiškia, pradėjo savo tokią, na, vaiko kelią į link futbolininko apie 2000 metus, ten vieni anksčiau, kiti vėliau, bet na, tai tuo metu, kas Varanavičius buvo, ar ne, prezidentas ten... Kaip tik per tuos skandalingus rinkimus pakeitė pirmąjį Lietuvos futbolo federacijos prezidentą Vytautą Dirmeikį. Taip. Tai iš dalies, na, sakykime, aišku, ten buvo visokių niuansų ir prieš tai, tai reiškia, viskas užaugo dabar ant tos kartos. Po to buvo dar Kvedaro karta, tai čia ta karta apie 15... Iki 2000-ųjų, pertrauksiu tai, Ervinai, iki 2000-ųjų užaugo karta, kur rinktinės pagrindą sudarydavo sporto mokyklų internatų auklėtiniai, Panevėžio Ekrano komanda ir klubas ir daug deleguodavo į rinktinę. Iš Panevėžio internatinės mokyklos, Vilniaus, iš Vilniaus internatinės mokyklos, Vilniaus Žalgirio sudarydavo komandos pagrindą. Tai jie užauginti dar, nesant Lietuvos futbolo federacijos kaip tokios. Taip, o po to viskas išbiro, po to pradėjo na, taip necentralizuotai ir mes dabar turim tai, ką turim ir jeigu žiūrėtumėm na, dar, sakykime, į ateitį, tai aš per į priekį žiūrint per, na, 10 metų laikotarpį aš nematau, kad galėtų kažkas tai labai dieve, tik smarkiai keistis. Ir aš dar na, norėčiau vis tiek papeliuoti, kad yra žmonių Lietuvos futbolo federacijoje, kurie ten dirba 20 ir daugiau metų ir galvoja, kad jie ten labai labai fainai dirba ir gerai dirba. Tai jūs pasižiūrėkite dar kartą atsisukę tas rungtynės Lietuvos su Portugalija ir pamatysit, kad na, nieko jūs ten gerai nedirbat ten sėdėdami, nes akivaizdu, kad na, per tuos metus, jeigu tu sėdi tenais, kažką ten darai, bet viskas važiuoja tik žemyn, na tai atleiskite tada. Ernai, aš pasiūlyčiau visiems futbolo entuziastams nuo trenerių, teisėjų, tėvų, net kurie vedat vaikus, pasisuktas rungtynės, pasižiūrėti ir po to pasižiūrėti į veidrodį. Iš tikrųjų kalbam dažnai linksniuom, Dirmeikis, Varanavičius, Arūnas Pukelis, dar kas nors, visus kažką linksniuom. Bet mums visiems reiktų pasižiūrėti į veidrodį. Tie patys federacija, nesakom griovė, o kaip klubai buvo sugriūti? Kas buvo Vilniaus Žalgiris? Vilniaus Žalgiris su Rotterdamo Feyenoordu čia namuose sužaidė lygiosiomis, buvo surinkti jauni perspektyvūs futbolininkai, kurie žaidė rinktinėje. Tenais Rotterdame, kai įmušė įvartį Vilniaus Žalgiris, truko tik vieno įvarčio, Feyenoordas baudos aikštelėje visi užsidarė. Kitais metais su Trabzonsporu, kur žvaigždės Turkijos rinktinė žaidė, buvo lygiosios. Kodėl nebuvo išlaikyta ta komanda? Kur dingo Žalgirio treniruočių bazė, treniruočių aikštė? Kur viskas dingo? Tai norėjau pasakyti, kad Žalgiris irgi turėjo bazę, atsiveždavo
futbolininkus. Geriausius futbolininkus susirinkdavo. Pas save augindavo, gyvendavo bazėje, treniruodavosi šalia viena aikštė, šalia dar ten mažytė aikštelė, na, kita, kur galėdavo eiti, mušti. Kiekvieną dieną nori, eini treniruojas, nori, eini, tau ten duoda pavalgyti, tave prižiūri ir taip toliau. Na, tikrai sąlygos buvo neblogos. Tai va tuo metinis ir vyriausias treneris, ir klubo prezidentas, po to Benjaminas Zelkevičius, kuris mėgsta kritikuoti ir dabartinius rinktinės trenerius, taip. Irgi klausimas jam, kur visa tai dingo, kokios rankose atsidūrė, kodėl jis buvo išmestas iš Žalgirio, kaip iš prezidento pareigų. Atėjo Janušas Loputis, kuriam buvo svarbiausia pinigai. Žalgirio sūninkas išpardavė visą tą komandą, išpardavė bazę, atėjo Kastuvas, tos bazės neliko, vėl stovės kažkokie namai, nėra kur žaist niekam. Vėl, klubas buvo nugrūstas į antrą lygą, vos išgyveno, tik tai sirgalių dėka išgyveno. Tai kiekvienas turim pasižiūrėti, Algimantas Liubinskas rinktinės treneris. Taip, kokiuose klubuose buvo, kaip tie klubai laimėdavo turės, čempionatus, kaip Šiaulių Kareda. Gražu viskas ten buvo, nesinori kalbėti, žvakės nelaikiau, bet Julius Kvedaras kaip treneris, Kauno Inkaras, kaip laimėdavo viską. Ir taip pat griovėm, teisėjai, ką apie teisėjus mes galime pasakyti. Jie tik pastojo iš federacijos reikalavo pinigų, o kokiais metodais jie dirbdavo, su kokiais sportiniais krepšiais grįždavo iš Mažeikių, kai buvo Romaras, ką iš Kauno Inkaro gaudavo, kaip būdavo skraidinami į rungtynes ir... Na tai pasižiūrėkit kiekvienas į veidrodį, iš tikrųjų ir tie vaikų treneriai, dabar matot, patys sustojo, na, stebi ir jaunimo rungtynes, kalba, ai, čia perdavimo nepadaro, o kas tuos moko, tuos vaikus? Kas? Ne vaikų treneriai? Tai išmokinkit perdavimą per 3 metrus padaryti. Ne į rinktinės atvažiavęs turi mokintis tą perdavimą padaryti. Tai jeigu jums nesuprantama, tai pasą, pasakysiu, paprašiau jūsų kalbą, pasą išmokinkit padaryti per 3 metrus. Havi, atsimenu, geras interviu buvo Barcelonos legendos, sako, ne, kai jie pradėjo žaisti kitą, kad tai svarbiausia yra perdavimas, nes tu tikslų perdavimą padarysi, tu neprarasi kamuolį. Pas mus į kvadratą ateina, na, dabar žiūri, kad tam žaidėjui gal net geriau eiti į kvadrato vidurį ir ten atiminėti daug negalvojant tą kamulį, o šone ateiti ir palaikyti tą kamulį, atsidengti, mąstyti, kam atiduoti, kur dėti žingsnį. Nuo to viskas ir prasideda, tai iš tikrųjų mes ir patys žurnalistai turim pažiūrėti į save. Galbūt per mažai kėlėm, darėm reportažų, rašėm straipsnių apie tai, kas darosi, kur tie pinigai nueina. 10 milijonų biudžetas, milijonas skolos. Krepšinė su 3 milijonais išgyvena ir olimpiadas patenka. Ir olimpiadas patenka ir dar rengia turnyrus olimpinius. Ir taip, gali sau leisti tos 3 milijonus. Tas pas ir su valdžios atstovais. Mes norim, kad valdžia statytų aikšteles, stadionus. Krepšinio čempionatui pastatė, nes buvo santykis su valdžia normalus. Kvedaras iš vis Seimo slenkščio nepervinęs ar vyriausybės. Ten Seimo nariai už galvos susijėmė, sako, mus pasiūsdavo ant 3 raidžių. Tai Varnavičius vaikščiojo ten gražiai apsirengęs su kostiumu, skirtingai negu Dirmeikės prieš jį buvęs, bet tai kas iš to, kad na, viskas eidavo į bankininko kišenę ir buvo... Tai vat kiekvienam reiktų pasižiūrėti akademijų prikurto futbolo ir kas iš tos akademijos. Tik tiek, kad iš tėvų pinigus paimti. Yra kelios akademijos, kurios gerai dirba, yra trenerių entuziastų, bet ir jim leidžiama dirbti. Kitas na, taip, klausimas. Čia faktas, kad yra pakankamai globali tokia problema, kur nėra vienos galbūt kaltos pusės, reikia suremti, kaip sakant, pečius. Susikipti ir bandyti kažkaip tai lipti iš tos balos, nes jau dabar, na, ta bala jau tokia gili, kad jau tikrai jau semia, sakykim, burną ir jau atrodo, kad kai kam jau ir apsiemė, gal net ir negali kalbėti, nes iš tikrųjų ir dabar, na, taip, dabar, sako, atėjo žmonės į futbolo federaciją, kurie čia valys, išvalys, taip, visi prikiša tą kriminalinę praeitį, ne vieno iš vykdomo komiteto narių, na, bet aš įskyrus Anderlecht, tą garsiai nuskambėjusi, na, aš nematau daugiau tokių pokyčių ir ne tik rinktinę žiūrint, taip, yra techninis direktorius, bet jam dar reikia bent metų čia pabūti, atvykus iš Belgijos, apsižiūrėti, kas kaip vyksta ir dar bent 2 metų kažką sukurt, tai iš tikrųjų čia, na, pinigai vėlgi skirstomi, aš niekaip nesuprantu, kaip galima nuspręsti, kad apskritim skirt po 3000 eurų per mėnesį, per metus susidaro 360 tūkstančių eurų suma, ar tikrai ten tikslingai naudojami, ar tikrai toks apskritis tiek dirba, kad tokia suma išeitų. Na, klausimas, nežinau, daug klausimų yra, klausimų bet atsakymų. Daug, bet atsakymų tai... ne, bet na, tikėkimės, gal pabandysim į savo laidą vėl pasikviesti LFF prezidentą, Tomą Danilevičių, pakalbėsim atvirai, galbūt kažką sužinosim daugiau. Galbūt. Futbolo lažybos. Olibet. Na, Tautvydas paruošė ne tik stiprių kalbų, bet dar ir statistikos šiai laidai, tai Tautvydai rieška. Nes norėjau pasiruošti laidai ir galvojau panalizuoti Lietuvą, Portugaliją, rungtynių kažką, bet na, nėra ten ką analizuoti, iš tikrųjų pasižiūrėjau,
kalbant apie ateitį, atrodo, kad na, jauninam, čia visi labai nori jaunint, bet pasižiūri ir jaunimo į rinktinę, taip, yra perspektyvių futbolininkų, kurie na, galbūt pravers ir nacionalinės rinktinės duris artimiausių metu, bet paėmiau visų futbolininkų, tiek suskaičiau, kiek rungtynių žaidė šiais metais ir koks amžiaus vidurkis, tai iš tikrųjų na, nieko gero tai nežada ir vartininkai sužaidė Nestas Šetkus, Džiugas Bartkus, Emilijus Zubas ir Vytautas Širniauskas, tai Šetkus ir Bartkus po trejas rungtynes, Zubas ir Černiauskas po dvejas, tai amžiaus vidurkis vartininkų 31 metai ir Nestas Šetkus 34 ir na, kiekvieną kartą su nerimu manau, kad treneriai laukia jo atsakymo, ar jis atvyks į rinktinę ar ne. Gynėjai, na, kaip galvoja, kas iš gynėjų yra absoliučiai per tas 9 rungtynės per metus, 8 atrankos ir 1 draugiškos, kas absoliučiai daugiausia sužaidė rungtynių? Reikia vaizdu, Saulius Mikoliūnas. Na, taip, Saulius Mikoliūnas, 8 rungtynės, 35 metų jaunuolis, ir 7 iš jų pradėtos startinės sudėtyje, ir gynėjų amžiaus vidurkis taip pat 31 metai, ir po 6 rungtynės sužaidė Palionis, Klimavičius ir Andriuškevičius, tiesa Andriuškevičius vienas pradėjo ne starto sudėtyje, o 5 sužaidė Girdvainis, 4 Baravykas ir mažiau rungtynių sužaidė Elgis Jankauskas, Vaidas Lavickas ir Egidijus Vaitkūnas, tai matom, kad vidurio gynėjai Palionis 32, Klimavičius 30, Girdainis jaunesnis 26, na tai iš tikrųjų irgi buvo kviestas į rinktinę ir Rimvydas Sadauskas, bet jis taip ir negavo savo šanso sužaisti rinktinėje, 23 metai galbūt dar ateityje. Na ir saugai išsiskiria savo tuo amžiumi, saugai, nes iš tikrųjų taip jaunimas ir iš tų saugų, kas žaidė, tai vidurkis amžius yra 24 metai, tai po 7 rungtynės sužaidė Vykintas Slivka ir Domantas Šimkus, Slivka dėl traumos 2 rungtynių tik nesužaidė, o visą laiką žaisdavo 6 iš jų pagrindinėje sudėtyje, Šimkus 5 ir jisai visas 7 paskutinės rungtynės žaidė iš eilės. Domantas Šimkus tiek po keitimo pasirodymas, tiek ir vienas iš jauniausių 23 Šimkui, Novikovas ir Golubickas 6 rungtynės, Novikovas aišku visas pradėjo startinėje sudėtyje, Golubickas vienas po keitimo pasirodė ir at Golubickas tą amžiaus vidurkį tikrai numušė su savo 20 metų. 5 rungtynės Vorobjovas visas startinėje sudėtyje beje pradėjo, bet žaidė ne tik kaip saugas, žaidė prisiminkime ir krašto gynėjų ir Artūra Žulpa 29, 5 rungtynės, o Vorobjovai 23, tai matom, kad na, vidurio saugų tokių turim, kurie dar jauni yra kur tobulėt, Kuklys 4 rungtynės su Verbisku, Kukliau 32, irgi link pabaigos artėja karjera rinktinėje. Na ir kiti sužaidė Petravičius Kazlauskas po 4 rungtynės. Polėjai 29 metai vidurkis, Černychas, kuris žaidė 6 rungtynės, visas pagrinde žaidė 28 metų. 6 rungtynės, 3 iš jų pagrindinės sudėtyje Karolis Laužymis 27, bet matom jo nebekvietė paskutinėse rungtynėse, vietojo Matulevičius 30 metų. Na ir Nerijus Valskis, man atrodo, pats baigė karjerą rinktinėje 32, išvykdamas į Indiją. Ir minėjau, kad Sadauską kvietė ir Julių Kasparavičių dar į rinktinę, bet jie jaištą išėti jiems nebuvo lemta. Tai vat, matom tokį amžiaus vidurkį ir jie iš tikrųjų ganėtinai liūdinai skyrus vat, keletą saugų, apie kuriuos kalbam. Na ir vartininkai čia, man atrodo, mažiausiai problemų turėdavome. Na, su vartininkais visada mažiausiai problemų, taip kaip ir minėjai, na, nėra to galbūt tiek daug jaunimo, kiek norėtumėm, bet ir kalbant, na, kad jisai turi užsidirbti laiką aikštelėje, neturi būti avansų ir jeigu kalbant apie jauniausią žaidėją Golubicką, tai jis tikrai na, šiuo metu rinktinėje tikrai, kad ne tai, kad neįsipaišo ar ten krenta iš konteksto, bet tikrai dažniausiai yra vienas iš pastebimiausių futbolininkų, tai viskas su tuo bent jau yra gerai, bet na, turėtumėm tokių, bet vėlgi neaišku, tokių žaidėjų, kaip Paulius norėtųsi turėti 3-4 turbūt bent jau. Reikėtų bent 11, arba bent mažiausiai 16-18, nes ir traumos ir kortelis būna dėje ir dabar labai įdomu, kaip klostysis Pauliaus karjera, nes vis dėlto 20 metų domisi užsienio klubai. Matom visaip karjeros susiklosto. Per anksti išvažiuoja tas pats ir Donatas Kazlauskas tapo perspektyviausių jauniausių čia Lietuvoje, išvažiavo į Lenkiją, ta karjera po to vos atgaivino tą karjerą Atlante ir dabar Trakuose, Riteriuose. Tas pats ir su Paulium neaišku, kaip išvažiuos. Jeigu šiais metais neišvažiuosi, po to vėl gali būti sunkiau išvažiuoti ausinio klubą. Labai sunku pasirinkti. Na ir iš tikrųjų, atsinu, vienoje laidoje kalbėjome ir darėme interviu su tais futbolininkais, kurie žaidė čia 2013 metais, kai Lietuvoje vyko finalinis U19 etapas ir vadinom auksinė karta, kad daug futbolininkų gali pasiekti
na, bent jau rinktinės lyderiais tapti, bet matom, rinktinės lyderiais tapo Kaune žaidę Portugalai, Bernardo Silva, João Cancelo, serbai Mitrovičius, Savičius, jau nekalbu apie prancūzus, Benjaminas Mendy, kuris tapo ir pasaulio čempionu, Adrianas Rabio, Antony Martialis, na, o mes ką mes turim, na, vienintelis Lifka pastovi žaidžia iš tos kartos, Deimantas Petravičius tarp atsarginių būna, Baravykas tarp atsarginių, Gratas Sirgedas jau ko gero baigė karjerą, na, duok dievę sveikatos, Lukas Palvis irgi labai, trūksta. Na ir Donatas Kazlauskas taip pat po keitimo pasirodo rinktinėje, o dabar jie kaip tik tokio amžiaus, kur jau turėtų, na, jau tapti tvirtais rinktinės futbolininkais. Na taip, ir tuo turbūt mūsų laidą ir baigime, šį kartą raudonos kortelės niekam neduosim, nes visa laida buvo. Visa laida gausi, kaip raudona kortelė. Tai tiesiog palinkėsim visiems kantrybės ir tau, Tautvydai, ir man, ir visiems mūsų žiūrovams, mylėkit futbolą ir bandykit padaryti, kad jisai Lietuvoje na, kažkiek bent jau pradėtų žydėti. Palinkėjai kantrybės, tai kaip mišiose kunigas palinkė ramybės. Ramybės. Palinkėkim vieni kitiems ramybės, na ir lauksim, ką daryt. Na, pasimatysimės kitą šeštadienį, kaip ten bebūtų. Gyvenimas tęsiasi, futbolas taip pat. Iki. Iki.